Sveiki, draugai. Viskas, palieku Hamiltoną. Palieku Hamiltono sodus. Šiandien vėliau pradėjau kažkaip vakar vakare, kai šovėjau tos 305 gramų makaronų su sūriu, taip kažkaip pradžių užmigau, paskui trečią prabūdau. Gal biškį per daug energijos į vakarą iššovėjau, tai paskui dar ryte reikėjo dar miegot, kad gyvas būčiau. Tai šiandien užsivėlinau. Na, bet kur buvęs, kur nebuvęs, šiol ant dviračio. Ir šiandien judam link Hobitono. Bet šnekėjau su kempingo menedžeriu, sako, nežinau kaip žiemą, turbūt tikrai ramiau, bet vasarą, kai buvo mano draugas Hobitone, tai 4 dienas reikėjo laukti eilėje, kad gauti užsibukinti turą. Nes aš, kaip suprantu, be turo nelabai įmanoma ten patekti. Turas $120, čia maždaug apie 70 eurų. Ir kažkiek žiūrėjau, tai kaip ir šiandien visi turai jau yra užrezervuoti. Bet ar galima be turo tiesiog nusipirkti biletą ir praeit pačiam savo vienam? Nežinau, nelabai išsiaiškinu. Tai bet kokiu atveju važiuoju iki vietos. Dar nepilni 40 km iki ten. Ir žiūrėsiu, jeigu neina vienam, ar jeigu būtinai pirktą turą, tai kažkur aplinkui miegos ir rezervuosios rytojaus dienai. Ir tai rytojaus dienai jau nemažai išgraibstyta bilietų. Tai žodžiu, populiari vieta Zelandijoje. Bet nu ką, aš laiko turiu. Geras oras. Why not? Pusė 4, dar valgyti nenori, nes labai jaučiasi iš vakarų užkrauta energija. Dar šiandien ryte irgi šoninė su 6 kiaušiniais, damušiau kiaušinių pakelį, tai gerai energijos turiu dar. Jau netoli, 7 km iki Hobitono liko, matysiu, reikės kažkur netoli apsistoti, ar pavyks ir šiandien praeiti tą turą. Jaučias, kad link Hobitono judu. Aplinka atitinkama. Kalniukai tie patys atrodo. Ja, prieš 25 metus čia ir buvo sumontuotas tas visas, ta visa filmo scena, kur ir buvo filmuota. Visas žiedų valdovo dalys. Nu, tam tikros dalys. Hobiton movie set, tourist farm. Ok. Thank you.
betono erdvės. O gal tiek, kiek supratau, tai po dešinę čia yra visas centras. Bukinėsi turą, sėdi autobuso ir čionais už tų kalvelių tave nuveža į tą visą filmo setą. Tik nežinau, ar pats gali nuvažiuoti į filmo setą. Nes paskui bet kokio atveju man reikės šito keliu grįžti dar apie 10 km. Jau matau, apsauginis ten stovi. Čia taip turbūt nepraeis. Nice. Blamba, biznį čia gerai sukė. Va ką reiškia, padaryk gerą filmą ir turėsi turistą likusiam gyvenimui toje šalyje, kur buvo filmuotas filmas. I just came arrive a bicycle over here. It's just possible for today book a tour for a Hobbiton. The tour, but the ticketing closed. Yeah. So the ticketing they close now. Or maybe they can go to TC. What for? He want to book a tour for, but not for today though. It have to be tomorrow or sometime. For tomorrow. Yeah. Or whenever. The last tour is already late. Okay. Yeah. So. Cool. I think you can go to the TC here. You should go out of the door. On the left side, there's a people standing there. Okay. Otherwise, you can do it online. Or you can do online, or you can call on the phone. Okay. Yeah. Appreciate. Thank you. Visko yra. Visko. Kainos irgi nekuklios. Viskas kaip ir aišku, tai jo, turiu įsiregistruot online, mačiau aš tą online webą, tai rytoj ieškosiu laikų ir nuo čia kažkur nenutolt labai nuo šito steidžio, nes jo, kaip ir sakė, pamatyti Hobbitoną galima tik tai su turu, taip nuėt pačiam pasivaikščiot aplinkui, nėra tokios opcijos, nėra tokių bilietų, vis tiek bet kokiu atveju iš čia paėmo. Ar tai mikriukas, ar autobusas, ir nuveža čia kilometrą turbūt iki to viso seto ir tenais jau praveda gidas turą apie 1.5 valandos. Kaina, sakau, apie 70 eurų. Tai reikės žiūrėti, kur mėgo čia. Nenori nutolti labai nuo čia. Jo, parkingas tai čia žiauri didelis. Daug ploto. Ir turą gali rezervuotis kas 10 minučių. Kas 10 minučių. Tai užsirezervavau patį pirmą, 9 ryto. O pravarysiu. Bus ok. Daugiau laiko turėsiu paskui minti. Tik dabar žiūriu, kur galiu aš miegoti. Čia tai taip paprastai lengvai nenusimesi palapinės, faktas. Prie Hobbitono. Jo, verslas išvystytas, tai Max. Na, čia populiariausia vieta iš šito viso filmo. Šita scena ir viskas autentiškai labai palikta po filmo, tai atitinkamai ir
Ir turizmas čia didžiausias. Kitas dalykas, kitos vietovės, kur buvo filmuotas irgi visokios filmo scenos iš Žiedų valdovo, tai jos arba tai tokios, arba kažkur slėnėse, ar kalnų papėdėse. Tai turi ir labiau jau važiuoti, ar kopti. Pats prieinamumas jau sudėtingesnis. Čia viskas labai paprastai, patogiai padaryta. Su amžiaus grupių žmonės gali aplankyti, pamatyti. Tai atitinkamai ir kiekį žmonių. Bet aš dar turiu valandą šviesos. Tai ar išnaudosiu, manau, paieškom. Va šito keliuku mus ir nuveš. Tenais. Žodžiu, teritorija visiškai uždaryta. Nu ką, panašu, kad radau kur miegot. Teko vis tiek nelegaliai truputį lysti lauką privatų ūkininkų. Ten eina kelias, tai pro vartelius įėjau. Nu, nes jie čia nerakina. Apėjau šitą kalvą. Ir va, tarp karvės kakučių išmiegosiu. Tai principė, nuo kelio aš esu visiškai užstotas kalniuko. Tik tais, kad čionais priešais mane va ta visa registracijos įstaiga Hobbiton, tai kad gal jiems netrukdyti, kad už akių neužkliūt, gal aš čia į tą daubą pasileidžiu. Galim pabandyti. Mielai kažkur apsistočiau, bet vienintelis artimiausias kempingas už kelių kilometrų, kaip ir viskas yra ok dėl to, bet tik motor camp, tik automobiliam. Na, kaip ir zelandiečiai patys sakė, silpnokai išvystytas čia turizmas dviratininkam arba tiems žmonėms, kurie tik su palapinė. Nu va, su dauboj. Viskas iš čia aš niekieno nematomas, iš ten kelias irgi nesimato. Čia tik tais viena dalis biškį keliuko praeina, bet manau, ne kažkas čia žiūrės, o panorama visai graži. Tarp kakučių karvės ir pramiegosiu savo ramiai. Šis geras, viskas gerai. Aišku, neilga diena, 5 kilų, bet šitą vietą turiu būtinai aplankytai. Va, atsikelsiu anksti ryte, iš karto į turą, bus suskaityta. O kaip rytoj su lietum? Ryt yra penktadienis, ane? Nieko. Jokio lietaus. Super. Nu, atrodo, ištaikiau vietą tarp kakučių, kaip ir... kaip ir radau, kur pasistatyti saugiai. Nu, jei ne, tai ne. Ką jau padarysi? Taip jau būna. Šiandien ryte susilopiu ir palapinę. O su juodu power tape'u, net nelabai ir matosi. Nu, man labiau ne kiek dėl ten kažkokio vandens ar drėgmės, bet pradėjo naktim lysti į palapinę visokios sraigės. Jo, tokie visokie šliužiukai, tai sraigės įlenda. Paskui nesinori ten sutraiškysi. Tai per tas va skylės iš dugno ir surasdavo, kaip įlysto dabar jau bent. Žinosiu, kad vienas miegu be sraigių. Tai dėl to bent užsilopit reikėjo. Nors pala. Manau, ryšu šitą teoriją. Bus kita teorija, dėl ko palapinė sudraskyta iš dugno. Aš tą pastebėjau ten diena, kelias dienos po išsiskyrimo su vokietuku. Ir aš pamenu, kad tą paskutinę naktį kažkas prie mano galvos krebždėjo. Aš prabudau, supratau, kad ten bus turbūt pelės. Aš tik tai numušiau su ranka, padaužiau savo palapinį ir nutilo. Jo, nes, nu, galėjo būti zuikiai čionais nemažai, bet buvo toks grinai nagų
krebždėjimas. Tai supratau, kad bus pelės. Aš nuvaikiau ir turbūt užmigau. Atsijungiau vėl naktį. Ir turbūt jie iš šonų priėjo. Ir pradėjo iš apačios, iš šono palapinės greušti. Nes pagalvojus, jokie turbūt vijokliai, spygliai. Nu, nepradrėks tau tos ceratos. Ta prasme, čia visiška fūros cerata. Kaip tau koks spyglys gali ją tiek išdraskyti, kad va tokią va skylę padaryti. O ta skylė atsirado toj pačioj vietoj, kur man ir palapinė čia skylė yra. Tai pelė turbūt pragriaužė pradžiai palapinę ir pradėjo griaužti šitą. Jo, bus čia tikrai pelės, nes nu, spygliai taip gali dugną išdraskyti, tikrai logiška, bet kad ir sutaptų ir taip išdraskytų ceratinį mano tašiuką, nu, sunkiai. Bus pelės turbūt. Aš užmigau, tada prie galvos girdėjau krepždėjimą, nuvaikiau, užmigau ir turbūt iš šono priėjo. Tai vat, pelės. Nu ką, 118 diena. Poryt bus 4 mėnesiai lygiai. Žiauru. Dabar esu sukėlęs 67 tūkstančius metrų. Šiam 7 kilometrus. Ir kol kas sąskaitoj 7095. Ai, dar gal bus porą vietų žiedų valdovojo, kai atkeliausiu į Queenstoną. Po dviračių minimo dar atskrisiu į Queenstoną, su Inga kopsim į vieną vietą. Ir dar jo turbūt pavyks porą vietų pamatyti iš filmo, filmuotų. Tai žodžiu, dar vaizdų bus. Noriu to jo. Bus įdomu, Hobitonas, kaip kas ten. Tai manau, ta gaida ir užbaigiu vlogą. Šiandien ramus tiesiog minimas, smagiu keliuku, kol oras geras, tol smagu. Ką, gerai kompanija, ačiū, kad buvot, iki ryt.